labai nelengvos rungtynės čia Prienuose. Pirmasis kėlinys lygi ir neblogai. Kas nutiko vėliau? Nutiko vėliau, kad pradėjom žaisti tą ne kaip Lietuvos rytas, o kaip Harlem Globetrotters. Toks krepšinio cirkas yra ir tą pradėjom žaisti. Einam 3-1 greitą ataką, pradedam alejupus mėtyti, for fun, iš karto gaunam atgal, leidžiam grįžti į žaidimą ir viskas to prasideda, atsakomybės klausimas, kažkokiu tai nesuprantami dalykai, nesugebam subauduoti vėl šimtą, jau nežinau, kurį tūkstantį kartą neturim baudų visą trečią, ketvirtą kėlinį, nesugebam subauduoti prasiveržimo metu, nesugebam subauduoti prie pasikeitimo, prie didelio, nu, sakau, vieni tik keletas momentų buvo kaip protingai sužaidę ir to mums trūksta, darom labai daug vaikiškų klaidų, vėl prie nei nors žinom, kad nesidengia agresyviai, nu, neįmanoma turbūt suklys, nes žaidžia kaip veteranų krepšinis, jie atsivaro, jie niekur neskuba, bet pažiūrėsit, 50% taškų šiandien Prienų yra po mūsų klaidų, po mūsų netitverimų ir po mūsų negrįžimo atgal. Tai yra, sakau, čia nekalbu apie pataikymo procentą, nes šiai dienai mūsų snaiperiai, tiek Fischeris, tiek Gedraitis, nefunkcionuoja, bet tikimės. Antras dalykas, bene svarbiausias, turim problemą su, kaip žinot, su Gudaičiu, tai mūsų pagrindinis ir toks buvo stabilus punktas po krepšiu, šiai dienai jo labai trūksta, šiai dienai turim didelę problemą su Gailiu, nes jisai sirguliuoja jau mėnesis ir visi ieškom lygos ir Gailiaus neturėsim, tai du rinktinės kandidatai pas mus nefunkcionuoja komandoje, nėra jų, mums tai trūksta rotacijų labai, bet manau, aišku, reikia pasveikinti komandą fanus, kad galų gale laimėjom, nors ir sunkiai. Bandysim tai toliau išlaikyti šitą ir gerinti šitą žaidimo kreivę, žinom, kur ją gerinti, bet trūksta šiek tiek gal laisviau pradėsim treniruotis, tai gal atgaivės tie neuronai, ten tie mūsų, ten tos žievėjai smegenų. Tai manau, kad galim žaisti geriau, tikrai galim žaisti geriau. Džiaugiuosi, kad Kisielius po truputį įsitraukia į žaidimą ir įneša mum įvairia pusiškumo. Klevina šiandien įmetė svarbius metimus, trūksta fizinio pasiruošimo, mėnesį nežaidęs. Tai tokios va mūsų einančios problemos. Manau, klausimų nėra, nes viską aš pasakau, ne? Vieną klausimą. Kaip jūs paminėjot, kad for fun pradėjo žaidėjai po geros pradžios, ar ne? Gal juos tiesiog pasąmoniai kažkaip atpalaidavo tas faktas, kad Prienai neturi beveik atsarginių suolelio, maža rotacija ir kad čia viskas labai paprasta bus? Man nesvarbu, kas juos atpalaidavo. Mes juos sukoncentruosim, duosim baudas, viską. Čia yra absoliutus, sakau, mes turim šansą baigti rungtynės pirmam kėlinį, bent jau antro pradžioje. Ir man įdomu, Prienai gali žaisti penkiais žaidėjais, koks mums skirtumas, nu, ar keturiais, ne, tai koks mums skirtumas, negalim tai žaisti. Čia yra neatsakomybė, koncentracijos trūkumas ir noras sužaisti gražiai, kai matėm vėl gale lemiamą ataką, sužaidėm alejupą. Nu, tai įsivaizduokit, nu, kokio reikia būti, nu, noras gražiai sužaisti ir produktyviai sužaisti, tai yra du skirtingi dalykai. Noras žaisti greitai ir skubotai vėl yra skirtingi dalykai. Ir mes to nesugebam kol kas atskirti. Tai labai skaudžiai atsiliepia mum. Kokia Konjono situacija? Gera. Dirba. Per nuotolį yra kažkas. Taip. Individualiai keliam jo individualų meistriškumą fizinį. Nu,